Kaip žinome, knygų skaitymas lavina vaizduotę, kalbą, praplečia vaiko akiratį ir pasaulėžiūrą, ugdo jį kaip asmenybę. Tačiau ką turėtų daryti tėvai, kad jų vaikams skaitymas taptų maloniu kasdieniu įpročiu? Dėl šio klausimo kreipėmės į tėvų ir vaikų santykių psichologę Ramunę Želionienę, bei trijų vaikų mamą Visa Lietuva skaito vaikams ambasadorę Loretą Sungailienę. Jeigu mes norime, kad vaikai pradėtų skaityti knygą, pradėtų domėtis tą knygą, tai knyga kaip toks daiktas turi būti vaiko aplinkoje nuo pat mažų dienų. Labai rekomenduotina mažiems vaikams imti tokias spalvingas, gražių paveikslėlių knygelės, kurie gali žvelgti, jiems įdomu tyrinėti tą paveikslėlį. Ir kaip aš sakau, kad vaikai nuo mažų dienų jie skaito knygas. Tik tais ateina tas laikas, kai jie dar pradeda ir didelės knygose skaityti. Jie tyrinėja paveikslėlius, gali suprasti, kas ten vyksta per istoriją. Tiesiog taip kviečiu visus tėvelius ir mamytes leistis į kelionę atrask knygą. Vaikų nevertėtų nukreipinėti, kokias knygas jie turi skaityti. Leiskime vaikams knygą atrasti tiek knygyne, tiek bibliotekoje. Eik pasižiūrėk, kas tave sudomina. Ir jeigu vaikas ateina su kažkokia knyga ir mums atrodo keista, kaip jis galėjo tokią knygą susidomėti, labai verta paklausti, o tai ką tu čia atradai? Kas čia tave tokį dėmesį tai pritraukė? Ir yra iš tiesų labai daug įvairiausių knygų. Aš siūlyčiau ir mažiem vaikam žiūrėti tokias gražias fotografijas, tiek su gamtos vaizdais, kaip kad, pavyzdžiui, visokiose enciklopedijose mes galim pasižiūrėti, va, sakykime, Rytų Rusiją ir kažkokį tai kraštą, kažkokį uostą, kažkokią bažnyčią ir vartom tiesiog su realiais žemės vaizdais. Tų vaizdų mūsų vaikam reikia daug, nes maži vaikai nemato tiek daug pasaulio. Savo vaikams aš leidžiu pasirinkti, bet pas mus lentynose tikrai geros knygos, jų yra įvairių. Mes turime ir tų knygučių su blizgučiais, vadinam, bet turime ir tikrai labai gerų knygų. Ir iš tiesų, parinkdama vieną knygą vaikui ir skaitydama jam balsu, aš visada irgi stebiu, ar jam patinka, nes vaikas turi teisę skaityti arba klausyti skaitomos knygos tik tokios, kuri jam patinka. Mes turim teisę nebaigti knygos, jeigu mums kažkur pasidarė nebeįdomu. Mes turim teisę praleisti puslapius. Žodžiu, yra tokia labai demokratija. Iš tiesų vadovaujamės Danielio Penako, prancūzų, žodžiu, surašytomis teisėmis, skaitytojo teisėmis, kurios yra knygoje kaip romanas. Ir mums jos yra labai priimtinos, nes tai iš tiesų skatina ne kažkaip prievartos būdu, bet labai tokiu demokratišku ir maloniu būdu skatina skaityti. Knyga atsiranda labai anksti vaiko gyvenime, gali atsirasti ir tik nuo mūsų priklauso, kada mes ją įvesime. Taip pat vaikai nuo mažų dienų labai mėgsta gyvūnų fotografijas. Ir netgi galima mažiuliuką pasisodinti jau nuo tada, kada jisai sėda, kada mažiukais pirščiukais sučiuopia tą puslapį, atkeliant jam, padėti jam. Ir laisvai varto, laisvai žiūri ten ir beždžionį, ir papūgą, ir pelė, ir triušis. Ir tiesiog aptarti. Labai svarbu tam tikrą laiką suaugusiam būti knygų įgarsintoj. Įsivaizduokit, kad mes verčiam tą knygą į lietuvių kalbą vaikui suprantamą knygą. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad vaikui suprantama kalba tai nėra jų, ar dar kas nors. Tai yra graži lietuvių kalba, nes vaikai vis imituoja mūsų tą gražią kalbą, bet jiem nepavyksta dėl kalbos padargų taip gražiai pasakyti. Tai būkime budrus ir jokių popa, baika, ar dar kokių nors nevartokime žodžių, kalbėkime gražiai, malonybiškai ir vaikai tikrai gaus tą žodyną. Kviečiu, kad skirtingų daug knygų atsirastų, kad tai būtų knyga natūralus aplinkos elementas ir kviečiu neskubėti su knygomis gyventi. Jeigu ateiname į biblioteką, jau geriau neįti, jeigu turite mažai laiko. Su iki mokyklinukais galima eiti į biblioteką ir leisti jam laiko. Tiesiog keliauti po lentynas ir ieškoti tos knygelės, kurią jis nori pasiskolinti kuriam laikui. Jeigu einame į knygyną, taip pat turime skirti tam laiko, nes vaikai, atkreipkite dėmesį, jie nebūtinai žiūrinėja tuos skyrius, kur vaikiškos knygelės, jie gali žiūrėti mokykloms skirtus atlasus. Vaikus gali dominti žemėlapiai ir tai yra puiki galimybė pamatyti, kas vaiką domina. Tai labai svarbu, jeigu norime, kad vaikas atrastų knygą, reikia skirti tam laiko. Ir aišku, reikia patiems skaityti knygas įvairias.
Taigi skaitykime knygą sau, savo vaikams, leiskime į kelionę po knygų pasaulį kartu su pačiais mažiausiais skaitytojais. Atraskime naujus horizontus, naujas vietas, žmonės, nepatirtus potyrius, slypinčius knygų puslapiuose.